Taip, džiugino pirmiausia pergalė. Antras dalykas, džiugino kai kurie dalykai, kuriuos akcentavom prieš rungtynės, kad tikrai padarėm klaidų kiekis. 8, tai yra tai, ko norim žaisdami išvykoj, o ir kova po lenta dėl atšokusių kamuolių, kad turėjom tik tai problemų visą laiką tuo metu su Juventusu, kada patys padarydom vieną kitą klaidą arba blogas sprendimas puolime. Ir tada jie labai greitas jų tas perėjimas į greitą puolimą, na, daugiausiai ir padarė. Aišku, Juventus sužaidė fantastiškai puolime, tikrai pataikė ir daug nelengvų metimų, kartais kur truputį ir ištampė mūsų gynybą ir su rotacija, bet prisitaikėm prie jų žaidimo ir įmetėm daugiau taškų.